Sveiki, kviečiu žiūrėti mūsų video įvairiomis dvasinėmis temomis, su įdomiais pašnekovais. Dar vieną klausimą turim, ar nesijaučiat vienišas, ar nepasiilgstate pramogų? Nu, gal žmogus galvoja, kad labai liūdnas gyvenimas jūsų, pramogų neturit. Tai jeigu ten, nu tai tegu paskabina, tegu pralinksmina mane ir kur nors ten nueitume gal. Mes gyvenam gan ne vienišą gyvenimą. Visą laiką vienuoliai, aš vyriausias vienuolis, prižiūriu, man kartais norisi to vienišo gyvenimo. Vienuolis tai nereiškia, kad jis vienas. Mes, aišku, vienam leidžiama būti ir praktikuoti labai stipriai tik tai po 23 metų vienuolystės. Kad jo iliuzijos nebūtų tokios stiprios, kad jis neišprotėtų. Nes prieš 2 metus nusižudė vienuolį. Nes baimė, pirmiausia tai yra baimė vienišumo. Baimė, tu nežinai iš kur, paskui ta baimė sako, mirties baimė dar, o baimė tai yra, nu, emocija ten. Meilės trūkumą, bet tai čia labai detalis. Bet tu jau per tiek metų tu jau suproti, biškai jau žinai patirčių savo iliuzinių tokių dalykų, nes mes be miego būnam savaitę, 3 savaitės kartais būnė be miego. Per tą jau ten ne tik tai haliucinacijos viskas, bet tu grupė esi. Ir jeigu biškai tau kažkai nukrypai nuo ir elgiesi nedikvačiai, tada į kitą kambariuką miegot. Ir viskas, ten nieko, nu, biškai būna, kad ten muštynės būna, ar ką, maža, kas tu ten susigalvoji, kad čia kažkoks priešas tavo, nu, taip. Tų minčių daug visokio, paskui gėda būna, tai va. Tai va, ir visos pramogos. O čia, kai aš atvažiuoju, tai ateinu į valgyklą kokią, šaltibarščių pavalgyti, užeinu į tą, nu, kokią nors kiną pasižiūrėti, va. Nu, nesakysiu viską, ką aš čia darau, bet, nu, aš jau žmogus ne jaunas, tai man viskas įdomu, aš plus teatre dalyvauju, plus knygą antrą rašom, toliau daug visokių ir filmuoju, ir ten turiu YouTube kanalai, jeigu kiek aš turiu tos veiklos, ir turiu dar tokių idėjų ir spektaklį pastatyti kažkokį, nes turiu savo, tai aš skleidžiu tą savo patirtį įvairiom formom. Ne dėl to, kad aš ten būsiu, kad man įdomu, aš esu vienuolis, aš priėmęs 200, aš, tiksliau, priėmęs 250, turiu aš jų laikytis ir kiek galima jau elgtis, jau. Ir taip aš jau daug tokių, gal negalima, pavyzdžiui, Taivanio vienuolių į kavinę eiti ir dar koriečių vienuolių galima, nes tie budizmai, kiekviena šalis turi skirtingas tradicijas. Tai vat ką tu patai Korėjui, tai už tos poilgius jau Tailandijai kalėjimą. Arba nuobaudą gautum, ten vairuot mašinos negalim vainuoliui, ar nu, šiaip savo visot. Tai va, tai koriečių budizmas biškiai gal kiek daugiau turi pramogų negu kitose šalyse. Tai va, tik tai, kai tavo kryptis aiški, kad tavo praktika yra padėti kitiems žmonėms, nu taip stengiasi, kad ir tas pokalbis galiu sakyti nenori. Taigi irgi laikas suspausas ir čia jau ne iš pirmo kartų. Tai va, ir, bet, nu, aš negaliu taip. Aš turiu, ne aš negaliu pasakyti, aš negaliu meluoti, kad nėra laiko. Aš suradau ir vat mes turime kalbamis. Tai va, toksai, kada toksai gyvenimo tikslas yra, tada jau ten nelabai svarbu galbūt tokie kiti ten. Mes su mergina, kai bendraujate, turi durys būti atviros ir dar, nu, tai va, ką ten uždarysit. O kitur, jeigu uždurys uždarytos, pamatė, kad vienuolis buvo su mergina ir durys buvo uždarytos, nieko neaišku, ką ten buvo, nebuvo, jis sustabdoma jau vienuolys. Labai griežtai, taip. Tai pas mus gal kiek laisviau, nes svarbiausia padėti žmogui, o įvairių formų yra. Zen budizme, o tai jis ir man patinka, kad išmintis yra aukščiau taisyklių. Ta išmintis, ta va, praktinė išmintis ir pliusų gyvenimo patirtim. Tai jau kai tiek metų visien, jau tu maždaug jau daugiau jau žinai, kas buvo ir kas bus. Tik tai iš klaidų mes mokome. Bet geriau jų mažiau. Tai tiek. Aišku. Ačiū Jums labai. Kad mačytų. Ačiū, kad priėmėt, ačiū už pokalbius, už atsakymą. Tai va. Tikėkime, mes dar apsilankysim, dar turėsim daugiau klausimų. Jo. Palinkėjimas turėtų būti, tai va, linkiu jums, gerbėmieji ir mėlėjai žmonės, kurie supranta lietuvių kalbą,
galbūt ir vertimas, nežinau, kad tikėkite, kad kažkas yra daugiau, negu jūs matote. Bet ir ne kita. Ir ieškokite mokytojų, ieškokite pavyzdžių. Dar liko laiko, matau, kai kam tikrai daug, atraskit tai, kas yra ten viduje bendra tarp viso pasaulio. Ir kad nereikėtų daug kančios, kad paskui jau būtų ne per vėl. Ačiū. Dėkuoju, jog žiūrite mūsų video. Kviečiu jūs aktyviai diskutuoti, komentuoti, dalintis. Daugiau informacijos ir nuorodų galite rasti prie video aprašymo.